Maža atkarpa iš Balkanų Road Rally. Pabandysiu pakomentuoti kai kuriuos savo važiavimo momentus. Filmukas prasideda ne nuo greičio ruožo starto, o nuo beveik antro kilometro. Tiesiog starto metu nebuvo įsijungęs kameros ir pasileidau ją šiek tiek vėliau. Kaip matote, danga yra pakankamai kieta, tai nėra smėlis, yra akmuo padengtas dulkėmis ir ganėtinai slidu. Dešiniajame apatiniame ekrano kampe bus rodomas kelio knygos fragmentas, kuriame matosi posūkis, kuris mūsų laukia ateityje. Karts nuo karto ekrano apačioje šmėkšteli roadbookas ir tripmasteriai. Kairysis tripmasteris rodo kilometražą, dešinysis rodo greitį. Šiuo atveju mums greitis nelabai aktualus. Bus vienas segmentas šiame filmuke, kur greitis yra ribojamas, tai galėsite sekti pagal apatinį dešinį tripmasterį, koks yra mano važiavimo greitis. Kitas posūkis yra į dešinę pusę, antras kilometras, 2 km 30 metrų. Štai mes jį pravažiuojame. Kita taip vadinama tulpė yra 2 km 770 metrų. Priekyje matosi dulkių likučiai nuo prieš mane važiuojančio motociklininko. Priekyje matant dulkę svarbu nepasiduoti medžiotojo instinktui ir nepulti vytis, važiuoti savo tempu, nes didinant važiavimo tempą didėja tikimybė padaryti klaidą. Kadangi kita tulpė yra pravažiavimas tiesiai, tai yra tiesiog atskaitos taškas su posūkiu į kairę, kuris yra prieš kažkokią tai tvorą. Ir toliau seka už 180 metrų nuo šitos tulpės yra nelygus kelias. Nors kaip matome ir čia jis nėra lygus. Štai artėjame prie šito posūkio, yra 2 km 770 metrų. Priekyje vis labiau matosi dulkės, vadinasi, mes artėjame prieš mane važiuojančio motociklininko. Kita tulpė yra 3 km 460 metrų. Ir tai yra posūkis kairiau. Štai čia ir aš prašoku šį posūkį šiek tiek, apsižiopsojęs. Vėl prasukom kelio knygą. 3 km 760 metrų. Ir posūkis kairiau. Toliau seka nelygus kelias. Nors jis čia visas nelygus. Po kairę mes matome keliuką, kuris nėra pažymėtas. Tokiu atveju mes važiuojame tiesiai, nes kaip taisyklė, jei keliukas nėra pažymėtas, mes važiuojame labiau išvažinėtų, pagrindinesnių kelių arba tiesiai. 4 km 560 metrų yra keliukas iš dešinės, yra keliukas iš dešinės ir yra kalnelis su trim šauktukais. Kita tulpė yra 4 km 830 metrų ir kaip matome, pravažiavimas tiesiai, na, nerekomenduojamas turbūt, arba uždarytas yra važiavimas iš dešinės, nes tiesiai važiuojant yra didelė erozija. Ir mes artėjame prie labai panašaus darinio, bet akivaizdu, kad mums dar trūksta metrų ir tikrai po kairėje esančiame keliuke nėra erozijos. Ir antras darinys yra taip pat panašus, bet taip pat mes matome, kad čia nėra erozijos. Ir nors metrai kaip ir atitinka, bet mes matome dar vieną tokį patį darinį ir važiuojame žinoma dešiniau. Ir iš kairės pusės matome tą keliuką išgraužtą erozijos, kuris įsijungia. Tai patvirtina, kad mes važiuojame teisingu keliu. Iš dešinės pusės dar vienas mažas keliukas, kuris nėra pažymėtas. Važiuojame toliau pagrindiniu keliu. Šioje vietoje galima buvo važiuoti
tiesiai, bet kadangi visi keliai susieina ten pat, na, didelės problemos nėra, mes čia nelabai ką pralošim. Dulkių dar labiau daugėja. Ir kita tulpė yra 6 km 90 metrų posūkis dešiniau. Tulpėje mes matome aukštos įtampos laidų liniją, kuri kerta kairiau esantį keliuką, į kurį sukti nereikia. Aukštos įtampos laidų linija jau dabar matosi. Iš mano dešinės artėja keliukas, kuris galėtų būti šios tulpės dalimi, bet man trūksta keliasdešimties metrų ir tai klaidina. Privažiavus šį keliuką į kairę, į kurį reikėtų sukti, mano tripmasteris rodo jau 80 metrų daugiau negu kelio knygoje ir aš jį pravažiuoju. Be abejo, suprantu, kad turbūt reikia čia, tikslinuosi ir žiūriu į kelio knygą ir į tripmasterį, supratęs, kad tai yra vis tik tai šita vieta. Kas dažnai taip pat suklaidina, tai yra, kaip matote, dulkės priekyje, kurios kyla ir aišku, kad prieš mane važiuojantis lenktynininkas nuvažiavo tiesiai, deja jisai padarė klaidą. Šiame greičio ruože aš startavau antras, na ir dabar važiuoju pirmas. Ir prieš mane nebebus vėžių. Kaip matote, vėžių nesimato. Kitas posūkis yra 693. Priekyje yra tvora. Čia pakankamai aiškus posūkis su pakankamai aiškiu orientyru ir kadangi mano tripmasteris truputį nesutampa su kelio knyga, aš jį truputį atsisuku. Ir bandysiu tikslintis kitame taške, tai yra 7 km 250 metrų. Pasikoregavus tripmasterį, viskas sutampa. Mažas keliukas į dešinę. Ir važiuojame toliau. 757 ir pravažiavimas tarp sankryžą, tarp tvorų. Kelias toliau eis į nuokalnę ir nuokalnė prasideda 260 metrų. Šito posūkio. Ir kas labai svarbu, 785 prie pastato ir prie tvoros greičio pribojimas yra 30 km/h, nero yra siauras pravažiavimas, čia toliau galbūt automobiliam, štai šita vieta, nuo kur reikia važiuoti 30. Ir tripmasteris po dešinę, matote mano greitis yra 22-21 km/h. Dėl viso pikto apsidraudžiant, nes kiekvienas viršytas km/h yra viena minutė būdo. Čia sukome į kairę, vėlgi siaura, nelygus kelias, greitis 30 ir nuokalnė. Nuokalnės nelabai matosi kameroje, bet na, tokia yra. Ir už tvorų baigėsi greičio apribojimas, galima vėl lėkti. Tik už 250 metrų yra nelygus kelias, trys šauktukai įspėjimas. Na, čia dažniausiai
šio ralio metu. Tas kelias buvo nelygus, labai daug iškrūšų ir čia nelabai polėksi, nes yra ganėtinai staigus posūkiai, o danga, kaip jau minėjau, yra ganėtinai slidi. 857 yra posūkis dešiniau, tai yra dar ne šitas posūkis, nors galima būtų pagalvoti, kad kaip ir sutampo, bet kilometražas dar nuo to trūksta kokį 300 metrų. Posūkis. Ir prasukam kelio knygą. Štai 83 yra pakankamai didelė sankryža su daug kelių. Upeliu, kurį mes turėtume kirsti. Upelis gali būti išdžiūvęs, bet na, yra šioks toks. Čia sakykime, pavadinkime upeliu. Ir kas čia svarbu, tai yra keliukas į kairę, kuris yra na, toje tulpėje, kurią mes jau kaip ir pravažiavome. Ir svarbu, na, šioje vietoje nepasimesti ir važiuoti teisingai. Toliau 902 yra vėlgi daug kelių sankirto ir kertame vėlgi upelį. 910 ganėtinai dažnai sužymėti posūkiai. Pristabdyti ir pasitikslinti, kad nepadaryti klaidos. Na ir kitas posūkis 9 km 820 m. Kur mažas keliukas į kairę. Mažesnis reikšmės bent jau negu tuo, kuriuo važiuoju dabar. Žvilgteliu, ar nėra iš paskos atsivienčių. Tai šis keliukas, kuriuo nereikėtų važiuoti, reikėjo sukti į dešinę, tačiau kadangi jis pažymėtas punktyriniu, o realybėje yra beveik tokios pačios reikšmės, tai na, padariau šiokią tokią klaidelę, pračiažiau posūkį ir teko kirsti kampą. Kita tulpė yra, galima suprasti, pievoje. Upelio kirtimas. FMT yra follow main track, tai yra sekti pagrindiniu keliu ir už 80 metrų nuo šito upelio yra nelygi danga. Na, du šauktukai. Tai yra turbūt apie vat šitą vietą. Kalbama motociklų, tai nėra labai visu. Ir 10.40, tai yra į kairę negalima sukti, nes yra tiltas, kuris turbūt sugriuvęs yra, kertam upelį ir jį apvažinėjom. Už upelio 160 metrų yra duobė. Na, matome, mes upelio dar neprivažiuojame, 99 mes apie 100 metrų. Jau nesutampa kelio knyga su tripmasteriu. Toliau 11 km 350 metrų yra keliukas į dešinę, kurį nereikia sukti. Tiesiog tam, kad prisirišti, nes toliau vėlgi yra įspėjimų. Štai šitas keliukas. Truputį pasikoreguoja tripmasterį.
grėsmės ir yra keliami lygumas. Reikėtų paminėti, kad na, nėra kiekvienas posūkis sužymėtas ir tu vis tiek turi žiūrėti, kas dedasi priekyje. Be viso to dar gali atvažiuoti iš priekio pasiklydęs arba tiesiog gyventojas, iškovežis. Nėra keliai uždaryti. Štai šis keliukas ir toliau beveik 2 km yra be jokių pažymėjimų. Tiesiog važiuojam, linguojam. Žiūrim į kelią. Ir mes artėjame prie šito filmuko pabaigos, vaizdingi peizažai. Tiesa, na, ne visada jis yra kada pasigrožėti. Nes kelias ganėtinai vingiuotas ir nelygus. Ir daug aklų tokių posūkių, kur nelabai gali atsipalaiduoti. Artėjame prie kito posūkio, tai yra 13.79. Tai šiek tiek reikėtų pasikoreguoti tripmasterį, bet pakankamai aiškus kelias ir važiuojam toliau.